Sveiki, esu edukatorė Birutė. Ilgai žiema laukta mums jau pabodo, reikia kviesti užgavinės. O kad užsikrėstume užgavinių nuotaiką, kviečiame visus persikelti į Lietuvos nacionalinį muziejų. Užgavinės tai šventė, skirta žiemą išvaryti, kuo greičiau prišaukti pavasarį, o kartu tai diena skirta, kai galima atsikratyti įvairiausiomis negandomis, nelaimėmis, ligomis, kurios susikaupė mūsų bendruomeniai per metus. Na, todėl ši šventė nepraranda aktualumo ir šiandien. O jeigu persikeltume į senąjį Lietuvos kaimą, tai buvo didžiulė džiaugsmo, linksmybių, įvairiais papročiais, tradicijomis bei burtais apipinta diena. Visi užgavinių papročiai mūsų senoliams turėjo užtikrinti žemės derlingumą, na ir aišku, gausų derlių. O šiandien tai yra tradicija. Ir mus verčia tai daryti, bet kartu į viską žiūrėti su šypsena. Tai daugiau yra žaismės ir atsipalaidavimo nuo kasdienybės šventė. Užgavinių data yra kilnojama šventė ir data nustatoma pagal mėnulio kalendorių. Visada 7 savaitės iki Velykų švenčiama antradienį ir data kilnojasi nuo vasario 3 iki kovo 9 dienos. Senieji žmonės tikėjo maginę burtų galę, bijodami užrūstinti gamtos dievybės, laikėsi tam tikrų taisyklių ir nedirbo per užgavinės sunkių darbų. Yra tikėta, sako, jeigu per užgavinės stipriai dirbsi sunkiai, tai visus metus poilsio neturėsi, o be to ir darbų negalėsi pabaigti niekada iki galo. Daug nelaimių galėjo prišaukti verpiančios moteris, nes galėjo rūdyti, sugesti mėsa. Negalima tą dieną buvo jokių būdų sėsti į stakles ir austi, nes tikėta, kad vasara gyvuliam galvos suksis. Na ir negalima buvo malti girnomis, nes vėjas galėjo nuplėšyti namų stogus. Tad užgavinių dieną galima buvo stebėti orus ir pagal užgavinių orus spręsti, kokie bus metai, koks bus derlius. Tai jeigu užgavinių dieną saulė šviečia, tai reikia skubėti pavasarį anksti sėti. Jeigu yra šlapia ir drėgna, tai bus geri metai, javai augs bet kur, kur be pasėsi. O jeigu užgavinių dieną daug sniego, pilni kiemai, tai ir Velykos bus su sniegu. Nuo pat ryto šeimininkės triusė virtuvėje, troškino, virė, kepė, nes tą dieną reikia labai sočiai ir riebiai savo šeimyną pamaitinti ir užklysusius svečius būtinai pavaišinti. Reiškia, tai buvo diena be dietų, nes valgydavo žmonės nuo 7 iki 12 kartų ir sotumas turėjo nulemti vėlgi užtikrinti gerus metus. Na ir sako, valgyti reikia tiek, kad pilvas būtų kietesnis už kaktą. Taigi tradiciniai seniau užgavinių patiekalai buvo mėsiški, dešros, kumpiai, lašiniai, žodžiu, šiupinys, nu ir aišku, blinai. Seniausias Žemaitijoje ir mažoje Lietuvoje patiekalas užgavinių tai buvo šiupinys. Jis buvo verdomas iš kruopų, žirnių, miltų kartais įdėdavo, būtinai riebios mėsos, dėdavo ir kiaulės galvą, kojas ir aišku, uodegą. Ypatingas dėmesys buvo skiriamas uodegai. Nes tikėta, kas pirmas tą uodegą suras ir suvalgys, tai pirmas ištekės arba ves. Kitur uodegą atiduodavo piemenukui, kad jam vasarą sektųsi geriau kiaulės ganyti. Na, o jeigu uodegą jau suras pas šeimininkas ir suvalgys, tai jo laukuose kviečių rūgių varpos bus tokio ilgio, kaip ir paršo uodega. Taigi visada ne visiems ir užtekdavo tų mėsiškų patiekalų, o kad pamaitinti užklydusius ir dar savo šeimyną riebiau, tai šeimininkėms kartais tekdavo imti skubių darbų ir čia pat maišyti blynus. Kodėlgi tie blynai yra? Nes pirmiausia, blynas yra apvalus, tas apskritimas tai buvo neprieinama erdvė piktosioms dvasioms. Mes žinom ir iš kino filmų, apskritimas. Antras dalykas, kad karštas, didelis, geltonas blynas tai buvo sugrįžtančios saulės simbolis. Juos kepdavo didelius per visą keptuvę ir, aišku, valgydavo su riebiais įvairiais mirkalais padarytas. Valgydavo labai daug ir sočiai, nes kitą dieną, pelenų dieną, kaip senoliai juokaudavo, mėsą teks valgyti tik tai tą, kuri liko tarp dantų. Įdomybė yra tai, kad kai kuriuose Lietuvose vietuose yra užfiksuotas paprotys, silkės įvesdinimo paprotys. Pelenų dieną po pietų tai atlikdavo dažniausia vaikai, pasidarę silkę iškamšą arba, pavyzdžiui, įsipiešę silkę iš lentelės, ją
prisirišę su virvute traukdavo į kiekvieną trobą per slenkstį ir sakydavo, prašom čia, prašom čia. Ir reiškia, ne šita viešnia į namus ateina ilgam, 7 savaitėms ir nuo tos dienos jau prasideda juodas pasnikas. Lygiai taip pat, kaip prieš pat Velykas didžiąją savaitę, vaikai tempdavo silkę aplink bažnyčią su rykšte plakdami, kad tu greičiau silkę išeik iš tų mūsų namų, nes jau pabodai per tą visą gavinios laikotarpį. Svarbus ne tik pasiruošimas šventei, užgavėnių valgiai, tačiau ir pats šventimas. Persirengėlių vaikštynės, kurios dabar prigyja jau ne tik kaimo, tačiau ir miesto kultūroje. Tai viena seniausių bendruomenės švenčių, kurioje žiūrovų nėra. Kiekvienam svarbu prisidėti ir dalyvauti. Juk taip pabudiname žemę, perduodame į savo gyvybinės jėgas, kartu išvarome visas negeroves, o taip pat paleidime ir žiemą. Buvo labai svarbu tą dieną apsirengti neįprastai, nevengiama pasišaipyti iš įvairiausių negerovių, taip pat ir vieniems iš kitų. Ypatingai šios šventės tradicijas išlaikė Žemaitija, ten žinomos ir persirengėlių vaikštynės, tad vaizdo įrašuose matysite vaizdus iš platelių, kaipgi ten buvo švenčiamos užgavėnės prieš daugiau nei 50 metų. Persirengėliai ne šiaip sau slampinėja. Jie turi ypatingų tikslų savo vaidmenį, o juos įsileisti ir pavaišinti tai būtina. Garbės reikalas, juk jie atkeliauja su dainomis ir oracijomis, kuriomis siekia prisigerinti ir būti priimti. Kaukė, kuri dažniausiai turėdavo seno, negražaus žmogaus bruožą, štai matome daug raukšlių, taip, didelė bedantė burna, įdubusios akis, na, ją papildo ir kostiumas. Tai įvairiausi draiskalai, drobulės, išversti kailiai, na, viskas, kas gali išryškinti tuos ypatingus kuriamus personažo bruožus. Dabar jums parodysiu muziejuje saugomas meistrų kadaise gamintas senasias kaukės. Tačiau neapsigaukime, juk ne visi buvo meistrai, ne visi gebėjo susikurti tokias įspūdingas kaukės, tačiau kiekvienas stengiasi būti kuo juokingesnis ir kuo baisesnis. Kaukės stengdavosi gaminti paslapčiomis, kad niekas nematytų, o vėliau neatpažintų. Taigi metas išsiaiškinti, kokiegi tie užgavėnių personažai. Seniausi vaizduojantis laukinius žvėris, naminius gyvulius, paukščius bei mitinės būtybės. O svarbi tampa ne tik kaukė ir apranga, tačiau ir gera įtaiga bei iškalba. Pavyzdžiui, gervė. Tai iš daigų krėtėja. Ji lanko netekėjusias merginas, jas žnaibo primindama, kad jau metas antrąją pusę susirasti. Žnaibo, aišku, ir vaikus, ir visus, kuriuos sutinka. Tai toksai kaukės mechanizmas leidžia tą snapą išžioti ir atlikti žnaibimo veiksmą. Nepaneigiamas meškos kaukės senumas ir ypatinga reikšmė. Kaip matome, ji galėjo būti vedama meškininko, atlikti įvairiausius triukus, tačiau įprastai leista į namus meška parodydavo savo tokį grėsmingą meškišką būdą. Ypatingai tokia jinai atrodydavo vaikams. Taip pat labai svarbus avino, kuris kartais pasitaikydavo persirengėlių būryje, bei ožio personažai. Ožio kaukė, čia mes turime tokią tikrai gan įspūdingą apsirengus, tokią tikrai niekas nepažintų. Taip pat labai svarbus personažas, taip pat ir eitynių dalyvis, tai arklys. Arkliai tempdavo vežimus, roges, arkliams prikabindavo tokius skambalus, kad visi iš tolo girdėtų, kada jau jie atrieda. Svarbus, aišku, ir arklio personažas. Įleistas į namus, jis gali spardyti, žvengti, visai imituoti tą arklį. Tačiau ne tik prajuokinti, bet sakoma, kad arklys simbolizuoja sėkmę ir turtą. Tad įsileidęs tokį persirengėlį į namus, gali tikėti sėkmės visus ateinančius metus. Mitinio pasakų pasaulio veikėjai taip pat gali pasirodyti persirengėlių būryje. Velnes. Štai toks iš karto atpažįstame, taip, ir ragai, didelės ausis, baisi burna. O taip pat, aišku, ir ragana.
kreipiuosi ragana, ekrane jūsų labai neišgazdino, na, per užgavenes įsileista į namus, ji galėjo striksėti po trobą, gazdinti mažus vaikus. Kanapinis ir lašininis tai yra iš tikro gan vėlai atsiradę personažai, tačiau be jų dvikovos turbūt dabar nebeįsivaizduojame užgavenių šventės. Visi tikisi, kad laimės kanapinis, štai čia, kuris simbolizuoja naujo laiko pradžią, žiemos pabaigą, o pralaimėjęs lašininis iš namų turi iškeliauti su visa mėsa. Sekančią dieną po užgavenių prasideda gavienė. Užgavėni veikėjai savo išvaizdą ir elgseną pabrėžia, kad yra na, tokie svetimi iš anapusinio mitinio pasaulio, kur viskas atvirkščia. Net saulė pirmą leidžiasi, o tik paskui pateka. Vyrai neretai persirengia moterimis, o moterys vyrais. Taip pat ir kiekvienas laikotarpis įneša savų akcentų naujų veikėjų. Pavyzdžiui, 19 amžiuje jau atsirado ubagai, daktarai gerai žinomi, taip pat kiti veikėjai, kurie tuometiniam kaimui buvo labai labai svarbus. Kaipgi, bet turbūt pagrindinio užgavenių akcento, vadinto įvairiais vardais, tačiau mums geriausiai žinomo pažemaičius prigijusių morė. Tai didelė būtybė. Kartais morė pagamindavo net poros ar daugiau metrų aukščio. Moteriškė su išryškintais bruožais, pagaminta iš šiaudų, dažniausiai ar iš kitų gerai degančių medžiagų, pavyzdžiui, medinio karkaso. Ji būdavo pastatoma ant besisukančio pagrindo, rato, kurį temdavo arba persirengėliai, arba arkliai. Besisukdama, ji švaistėsi tokiu mediniu įrankiu, spragilu, ir neatsargiuosius galėjo skaudžiai užgauti. Kartu su jie sudeginame ar kitaip sunaikiname visas žiemos blogybės, nelaimės ir pagaliau galime pradėti laukti pavasario ateinant. O dabar kviečiu kartu padainuoti užgavenių dainą. O tai arklys, o tai geras yra arklys, o tai geras yra arklys. Kanopėlė, ma visą kelią dai išmušė, visą kelią dai išmušė. Uodegėlė, visą kelią dai nušlavė, visą kelią dai nušlavė. O akelė, ma visą žvaigždės jau suskaitė, visą žvaigždės jau suskaitė. O auselė, ma visas paukštės jau suklausė, visas paukštės jau suklausė. O tai arklys, o tai geras yra arklys, o tai geras yra arklys.